Pakartotinis kūrinių naudojimas – tai šiuolaikinės kultūros kūrimo būdas. Perkelę kūrinį į kitą kontekstą arba papildę jį netikėtais elementais, galime kurti naujas prasmes. Tik nevalia pamiršti, kad ir internete rasti objektai turi teisėtus savininkus. Ką daryti, jeigu nežinome, kokios teisės galioja kūriniui? Kaip išsiaiškinti, kokie būdai yra teisėti, o kokie ne? Teisėtai naudoti kitų autorių kūrybą padeda specialus kūrinių ženklinimas. Lietuvos nacionalinė Martyno Mažvydo biblioteka sukūrė elektroninį teisių ženklinimo įrankį ir žinyną. Juos rasite tinklalapyje cc.lmb.lt. Ten paaiškintos Creative Commons licenzijų ir Right Statements pareikščių žymos padės autoriams tinkamai ženklinti kūrinius, o vartotojams sąžiningai jais naudotis. Matote žymą CC-BY-NC? Tokį objektą galite naudoti tik nekomerciniais tikslais. Radote trumpinius CC0, PD, CC-BY arba šių žymų logotipus, kūriniais galite laisvai naudotis. Norėdami paženklinti savo sukurtą ar perdirbtą objektą, naudokitės tinklalapyje esančių ženklinimo įrankių. O jei kiltų klausimų, atsakymų juos ieškokite išsamiame žinyne. Kūrinių ženklinimas – tai kelias į platesnę, sąmoningesnę ir įvairesnę kultūros vartotojų auditoriją. cc.lmb.lt. Imkite ir ženklinkite. Pagal 2015 metų Europeano statistiką tik 10% kultūros paveldo buvo suskaitmeninta tuo metu. Iš tų 10% tik 34% buvo įdėti į kažkokias virtualias bibliotekas. Ir tik 1% iš tų 34 buvo pasiekiamas kaip atviras turinys. Ką tai reiškia, kalbant žmonėms suprantamais skaičiais? Tai jeigu mes turėtume 1000 puslapių knygą, mes 100 puslapių iš tos knygos suskaitmenintume, 34% turinio įdėtume į Google Books ir tik 1 puslapį mes leistume vartotojams kažkaip panaudoti. Dalintis, neatsiklausus, naudoti turinį, paimti ir perdaryti tą puslapį. Tai iš tiesų yra labai liūdinantys skaičiai. Žinoma, per tuos 6 ar 7 metus daug kas pasikeitė ir tikrai skaitmeninimas ženkliai suaktyvėjo ir institucijos stengiasi permastyti savo vaidmenį, kaip reikėtų ženklinti ir kaip reikėtų pateikti turinį vartotojams. Iš mokslininkų perspektyvos iš tiesų norėtųsi, kad kaip įmanoma daugiau kultūros paveldo būtų suskaitmeninta ir leista naudoti, panaudoti ir pernaudoti. Tai yra labai norėtųsi, kad būtų suteikiama public domain licenzija. Tada mokslininkai galėtų laisvai disponuoti kultūros paveldu ir daryti itin įdomius tyrimus. Tačiau iš kitos pusės, mokslininkai taip pat turi įdėti savo indėlį, tai yra leisti kaip įmanoma atviresnius tyrimus ir kai jie naudoja tą kultūros paveldą, norėtųsi, kad ir tyrimai apie kultūros paveldą būtų lygiai taip pat atviri. Tad licenzijuoti galima ne tik kultūros paveldą, bet ir straipsnius. Tokiu būdu juos atveriant visuomeniai, suteikiant atvirąją prieigą, o dar būtų įdomiau ir populiariau ir iš tiesų įtikinamiau, jeigu tyrėjai ne tik publikuotų savo straipsnius, bet ir atvertų savo duomenis, taip suteikdami galimybę kitiems tyrėjams panaudoti ir atkurti esamus tyrimus ir ateities tyrėjams net nebereikėtų pradėti nuo nulio, kadangi jie jau turėtų kažkokią atspirtį, kuriems leistų aktyviai pradėti tyrimus. Paveldas neturėtų būti paslėptas po stiklu. Kultūros paveldo skaitmeninimas, atvirimas visuomeniai ir ženklinimas tai priemonės, kurios ne tik užtikrina, kad atminties institucijų saugomos kolekcijos būtų išsaugotos ateities kartom, bet ir leidžia jau šiandien jomis naudotis pažintiniais, informaciniais ar net komerciniais tikslais, nepažeidžiant autorių teisių.
Atviresne naudojimo licenzija paženklintas objektas gali būti pakartotinai panaudojamas, kuriant išvestinį kūrinį. Tokiu būdu prisidedama prie kultūros paveldo populiarinimo, aktualizavimo ir įtraukimo į šiuolaikinę kultūrą. Ženklinimas ne tik didina objektą saugančios organizacijos interneto svetainės lankytojų ar elektroninės paslaugos naudotojų skaičių, bet ir skatina tinkamai paženklintais objektais dalinti socialiniuose tinkluose, įvairiuose naujienų portaluose. Taip didinamas pačio paveldo matomumas. Reiktų paminėti, kad ir vaizdinė medžiaga ir audiovizualinė medžiaga paženklinta pačia atviriausia naudojimosi licenzija yra be galo mėgstama ir mylima tokių internetinių enciklopedijų kaip Wikimedia ir Wikipedia, kuriuose apsilanko milijonai vartotojų iš viso pasaulio. Tai reiškia, kad mūsų paženklintas kultūros paveldas yra matomas visame pasaulyje, dingsta sienos tarp institucijų, dingsta sienos tarp valstybių. Mes esame matomi ir įdomus. Apie autorių teises kalbėti man įprasta bene kasdien. Šioje srityje dirbu tikrai nemažai laiko, beveik 15 metų. Diskutuojam ir su kolegom, konsultuojam savo narius, kadangi dirbu audiovizualinių kūrinių autorių teisių asociacijai, tikrai kyla nemažai klausimų ir patiems teisių turėtojams, ir kūrinių naudotojams. Smagu apie tai kalbėti, informuoti, ugdyti, šviesti visuomenę. Kodėl? Todėl, kad žinių tikrai šioje srityje Lietuvoje, sutiksiu, trūksta. Žinot, teko dalyvauti viename projekte, kur važiavau per Lietuvos mokyklas savo žiniomis, praktiniais, galbūt, žinojimais situacijomis dalinausi su mokiniais ir mokytojais. Galiu padaryti tokią išvadą, kad neteisėtas kūrinių naudojimas kartais yra tikrai nesąmoningas kiekvieno pasirinkimas, tačiau nežinojimo aspektas. Tad tai dar kartą patvirtina poreikį ir faktą, kad visuomenę reikia ugdyti, šviesti ir mokinti sąmoningumo, autorių teisių pagarbai ir panašiems dalykams, kad mūsų autoriai galėtų kurti, iš to uždirbti ir mes galėtumėm džiaugtis kūrybos rezultatais. Labai norėčiau pasveikinti Lietuvos nacionalinės Martyno Mažvydo bibliotekos projektą, iniciatyvą, skaitmeninio ženklinimo įrankį sukurtą, susistemintą, metodiškai pateiktą, kuris tikrai, manau, yra naudingas ir visuomeniai, ir įvairių institucijų darbuotojams, kurie dirba su kultūros, su meno įvairiais kitais kūriniais. Ir puslapis, kuriame tikrai lengvai galima prieiti prie informacijos, sužinoti, kaip teisėtai naudoti, kaip ženklinti ir informuoti visuomenę, kad jūs tai darote legaliai, teisėtai, teisingai. Nežinau, galėčiau dar pasakyti iš savo perspektyvos, kad man dirbančioje srityje, kad autoriui reikia mokėti atlyginimą, kad autoriui reikia gerbti, kad jis turi turtinės ir neturtinės teises ir jų reikia paisyti, man tai suprantama. Bet tikrai noriu užtikrinti, kad visuomeniai vis dar to reikia mokytis.